Sveiki! Šios dienos veiklai reikės dėžutės, sumuštinių dėžutė ir ją įdėjau kruopų. Aš įdėjau žirnių, jūs galite įdėti bet ko ryžių kruopų, bet ko. Taigi, pradedame. Nufilmuoti ir atsiųsti man savo video su tėveliais, kur mama dainuoja mano partiją, o jūs savo partiją arba su tėveliu. Lauksiu iš jūsų video. Sėkmės, nesirkite.